Šiandien yra 2015 metų gruodžio 19 diena, 7:33 ryto, aš dabar važiuoju namo. Nežinau, keista, bet dabar laukia yra 7 laipsnių šilumos. Trečiadienį bus 11. Atrodo, pavasaris atėjo nelauktai. Šiandienos video bus trumpas, nes noriu trumpai pasišnekėti apie aprangos kodą. Matot, šiandien dalyvauju vienam kalėdiniam vakarėlyje, kurio aprangos kodas yra raudona. Taip pat vakar žurnale perskaičiau vieną tokį sakinį, kuris skambėtų taip. Aprangos kodo nepaisimas reikštų paprasčiausiai nepagarbą kviečiančiam renginio šeimininkui. Tai, žinot, nepagarbos tikrai nenoriu jos, todėl aš kai ką sugalvoju. Žiūrėkit, mano vienintelis raudonas drabužis, kurį turiu. What? Dainiau Zubraus NHL marškinėliai. Matot, šią savaitę kaip tik Lietuvoje vyksta jaunių ledo ritulio pasaulio čempionatas, tai kažkaip pagalvojau. O ir man pačiam ledo ritulis yra mano pati mylimiausia sporto šaka. Tai pagalvojau, kodėlgi nepalaikyti ledo ritulio dvasios ir šiandienos vakarėlėje, ar ne? Ką manat jūs? Nieko asmeniško. Bet šiandien pasiskolinau tavo numerį. Gerai, nusipraust, nusiskust, persirengt ir bus pasiruošęs. Pasiruošęs. Gerai, aš trumpam į priekybcentrį. Reikia nupirkti kažkokią nereikšmingą dovanėlę, manau. Man atrodo, šiandien čia mes užtruksim, ar ne? Tai turbūt šitoje vietoje ir baigiam.